Sveiki gyvi vaikai, vaikeliai, vaikeliukai. Sveiki gyvi tėveliai, tėveliukai. Štai ir vėl senosios skrynios pasakaitė atkeliavo pas jus. Oi. Girdi, kas darosi? Kas čia skrynioje darosi? Nežinau. Greitai atidarykim, pažiūrėkim. Aš tai bijau. Nebijok, nebijok. Nu, gerai. Ei, šuneliu, kas gi tau atsitiko? Tu ką, mūsų nebepažįsti? Ašgi pasakiškienė, o štai čia dėdė pasakiškis. Pažįstu, kaipgi nepažinsi. O tai ko tu taip loji? Taigi aš iš džiaugsmo loju. Šiandien va, sagą radau. Vaja, kokia graži saga. Va, o kažin kur mano draugė bitutė Zim. Reikia su ją radiniu pasidalinti. Aš čia, šuneli, Pažiūrėk, bitutė Zim, kokią sagą radau. Oi, tikrai. Nesuprantu, kodėl tu renki tik medų? Galėtum ir tu ko nors daugiau pasieškoti. Tikrai, tu visai teisų, šuneli, juk pasaulyje mėtosi daugybė visokiausių dalykų. Įvairiausių sagučių, smeigtukų, kaspinėlių. Tu visiškai teisus. Žinai ką, aš skrisiu ieškoti laikrodžių. Gyvensime kaip žmonės. Jeigu kokį nors surasi, tai ir man atneš. Aš irgi noriu gyventi kaip žmogus. Gerai, šuneli. Lakiojo bitutė visą dieną, bet jie nė vieno pamesto laikrodėlio nesurado. Tai kurgi tie laikrodėliai? Niekur jų nematyti. Saldaus nektaro visada galiu rasti gėlių žieduose, o laikrodėlių niekur nematyti. Ar radai ką nors, bitutė Zim? Ar radai? Ne, neradau nei vieno laikrodėlio. Žinai ką, šuneli, rytoj skrisiu ieškoti centų. Teisingai. Kitą rytą bitutė Zim lakiojo, zvimbinėjo visą dieną, bet dėja nei vieno cento nesurado. Tai kurgi tie centai? Jau ir diena baigėsi, o aš neradau nei vieno cento. O, ežys Morkus. Sveikas, ežy Morkau. Sveika, bitutė Zim. Kur lakioji? Matai, aš išskridau ieškoti centų, bet neradau nei vieno. Ežy Morkau, o gal tu gali man paskolyti vieną centą? Mielai, bet rytoj turėsi atiduoti man du. Gerai. Oi, gerai, ačiū tau, ežy Morkau, ačiū. Nepamiršk rytoj tuo centukai. Nepamiršiu, nešu savo bitutėm sesutėm parodyti centą. Buvo vienas, bus du. Sesės bitutės, aš parnešiau centą. Vaje, koks gražus. O kažin ką galima nupirkti už centą? Ne kažin ką, už centą te nupirksi. Ai, dėk centą prie cento, bus litas. Taigi džiaugiasi bitutės centuku, o kitą rytą bitutė Zim pati pirmoji išlėkė iš avilio. Ir kur tik ji nebuvo. Ir geležinkelio stotyje, ir autobusų stotyje, ir uoste, ir turguje, ir parduotuvėje, ir netgi į mokyklos kiemą buvo nuskridusi. Deja, niekur ji centuko nesurado. Visi saugojo savo turtą. Nėra centų, nėra. Tai ką aš atiduosiu ežiui Morkui? Oi, kaip negerai, kokia aš nelaiminga. Tai kur rasti centų? Oi. Ir kasgi čia taip zyzia? Čia aš bitutė Zim. Vaje, bitutė Zim, kodėlgi tu ne namuose? Matai, vilkeliu Albertai, man atsitiko didinė laimė. Gal tu galėtų man padėti, draugužį? Na, kuogi aš galėčiau tau padėti? Vakar pasiskolinau iš ežio Morkaus centą, o šiandien jam turiu gražinti 2 centus. Lakiojau po visą miestą, ieškojau, bet niekur neradau. Vilkeliu Albertai, o gal jūs galėtumėt paskolinti?
paskolinti man 2 centus. Na, gal ir galėčiau paskolinti, bet rytoj turėsi gražinti man 5. Gerai, gerai, rytoj tikrai surasiu. Prašau. Ačiū, ačiū tau, Vilkeli Albertai. Rytoj tikrai surasiu 5 centus. Ačiū. Bet ir kitą dieną bitutė zim centų nesurado. Surado 1/2 sagos, bet Vilkeliui Albertui ji netiko. Todėl ji nubėgo pas laputę Zuzaną ir pasiskolino iš jos 5 centus, kurias atidavė Vilkeliui Albertui. O laputė Zuzanai turėjo atiduoti 50 centų. Vaje! O kitą dieną bitutė zim rado spalvotą popierėlį, bet laputaitė Zuzana jis visai nepatiko. Todėl vargšelė nuskrido pas Meškiną Gerardą ir pasiskolino 50 centų. Bet Meškinas Gerardas užsiprašė viso lito. Tai jie grįžo bitutė zim namo raudodama, viskas sesėms bitelėms išpasakojo. Sesės, bitelės, kad jūs žinotumėt, kokia nelaimė mane ištiko. Aš pasiskolinau iš Meškino Gerardo 50 centų ir likau jam skolinga visą litą. Nubausti ją, nubausti. Palikti be ryžių. Neišleisti iš namų. Teko korius lipto. Ką? Nusiraminkite. Aš kaip bičių motinėlė, manau, kad reikia Meškinui Gerardui nunešti kibirėlį medaus. O bausmių reikalus spręsime vėliau. Nieko nelaukia bitutės, išsiruošė pas Meškiną Gerardą. Vai, aš jie taip dūzgia? Ar tik ne bitės? Vaje. Kam jai aš tuos, kam aš tai bitutė zim 50 centų paskolinau ir dar lito užsiprašiau. Oi, dabar tai jau man galas. Ui. Gal manęs nepastebės praskris pro šalį. Labą dieną, ponė Meškinė Gerardai. Tai kad nėr čia, anei pono, anei Gerardo. O tai gal bent Meškinas yra? Ne-a. Ir Meškino nėra. Čia tik Meškino kailis. Mielas, pono Meškino Gerardo kailį, mes tau atnešėme kibirėlį medaus. Vai. Už bitutės zim skolą. Prašom. Ui, tai ačiū. Ui, tai dėkui. Prašom, prašom. O, mielas Meškino Gerardo kailį. Sveikatą. Medus, medutis. Tai bent pavalgysiu. Bitutės paliko kibirėlį medaus Meškinui Gerardui, o avilyje tą niūrų vakarą vyko teismas. Stop! Teismas eina. Teisiamoji bitutė zim. Kaip išpirksite savo kaltę? Aš galėčiau. Ką tu galėtum? Na, ką ji galėtum? Nusiraminkite. Ramybės, tik tai ramybės. Aš manau, kad bitutė zim už savo kaltę turi surengti mums didįjį koncertą. Valiu, didysis koncertas. Aš kaip lėsiu didįjį koncertą. Labai šaunu. Kita rita bitutė zim išveikė pas varles, pas žiogus, pas svirplius, pas lakštingalas, pas gegutes. Visus sukvietė į didžiojo koncerto orkestrą. Oi, koks tai buvo koncertas! Koks tai buvo koncertas! Bitutė zim. Kaip negerai gavosi tai su tais centais. Ai, kaip negerai. Viskas gerai, šunelį. Koncertas kur kas geriau nei centas. Betgi su jos nuomonė nebūtina sutikti. Bet manau, kad būtų teisi. Koncertas kur kas geriau nei centas. Vaikai, o kaip jūs manote? Kas geriau, koncertas ar centas?
O dabar, vaikai, keliaukime pas raganėlę Rozaliją į jos paslaptingąją vaistinėlę. Čia ta drūta, ingi dveja, ingi treja, šalia žolelė, laliukšt, laliukšt. Oi, čia obrelių žiupsnelis, žemogėlės ogelė, medaus šaukštelis. A, ta, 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 ta. Oi, sveiki, sveikočiai, mano mažieji vaistininkai. Kaip gybe gyvenat? Ar arbatėlės geriat? Ar visus augalėlius prisimenate, apie kuriuos kalbėjomės? O šį kartą aš jums papasakosiu apie šermukšnį, šermukšnėlį. Tai nedidelis medelis, pavasarį pražystantis baltais žiedeliais, sudėtais į skėtukus. O rudenį sunokinantis raudonai oranžinius ugninius oboliukus. Nors šiaip tos oboliukus visi vadina uogomis. Anksti rudenį šermukšnis numeta lapus ir pasipošia uogų kekėmis. Tačiau tos gražiosios ogytės nėra labai skanios, turi karčiai rūkštoką skonį. Na, nebent ragausite po šalnų, tai jos bus truputį skanesnės. Nors tiesa, iš šermukšnių uogų verdamos ogienės, tačiau tada ogytės reikia pamirkyti vandenyje, kad tas kartumas išnyktų. Tačiau kiek šermukšnių uogos turi vitaminų? Oi, galima sakyti, visas vitaminų fabrikas. Vitamino C turi daugiau nei citrina. Tai kur tai matyta? O kiek dar visokiausio ten karotino daugiau nei morkose? Vitamino E, eterinių aliejų, mineralinių medžiagų. Neveltui šermukšnio gydomąsias savybės jau žinojo senovės graikai. Lapų bei žievės nuovirų jie plaudavo savo karių žaizdas. Ir šiandien įvairiems gydymams naudojama tokie nuovirai. O džiavintų uogų arbatą reikia gerti, kai suserga pilvukas arba kai trūksta vitaminų. Žinoma, tokią arbatėlę galima gerti kiekvieną dieną, nes ji labai skani ir labai sveika. Bet šermukšnis ne tik daug sveikatos suteikiantis, bet ir ypatinga magijos gale apgaubtas medelis. Šermukšnį šalinasi laumės, raganos, pikti burtininkai, o ypač velniai. Šermukšnis saugo nuo blogio, suteikia ramybę ir prieglobstį. Neveltui jis buvo sodinamas kiekvienoje sodyboje prie kiemo vartų. Jei kada nors tektų naktį būti miške, būtinai turėkite šermukšnio šakelę ir ją apie save apibrėžkite ratą. Tada jokios piktos raganos ar laumės jūsų nepuls. Būsite visiškai saugus ir ramus. Tai štai koks tas mūsų šermukšnėlis. O dabar visi prisiminkim stebuklingus, magiškus žodelius. Čiūt. Ta drūta, ingi dveja, ingi treja, žolelė stiprumas laliukšt, laliukšt, a-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Bėkim gerti šermukšnių arbatėlės. Iki pasimatymo, būkit sveikučiai, greičiau šermukšnių arbatėlės skaniosios. Na kaip? Nerūkštoka, bet visai skanu. O žinai, jei rudenį būna daug šermukšnių uogų, vadinasi, bus daug lietaus. O jeigu mažai, tada lietaus irgi nebus daug. O šiais metais šermukšnių nemažai. Taip, ir tos ogelės kabės ilgai, kol išalkia paukšteliai, jie sulės. Mhm. O kaip tu manai, nelaikas būtų pažiūrėti, ką veikia batuotas katinas ir žalias išmogėdra? O tu išalkai? Žinoma. Tai pažiūrėkim. Tai jeigu ogelių sotus nebūsi. Vyru, vyru, kušia, vaikai atsilošia, tam davė, o tam žaliam ir nebeliko. Kaip nebeliko? Kodėl nebeliko? Žmogėdriuk, nusiramink, taigi čia tik žaidimas. Tu geriau pasisveikink su vaikais. Labas, vaikai, jūs irgi tokius neteisingus žaidimus žaidžiate.
Sveiki, sveiki, mažieji košės virėjai ir valgytojai. Aš kaip tik šį rytą ruošiausi virti košę. O man liks? Liks, liks, nepergyvenk. Na gerai, tada virkim, jeigu liks. Taigi, vaikai, jeigu norite iš ryto virti grikių košę, tai reikia iš vakaro pamirkti 2 stiklinės grikių. Aha. Nu. Ir tada iš ryto jau bus galima virti. Štai aš ir turiu jau paruoštus grikius. Aha, gerai, supratau. O kam varškė? O varškė reikalinga tam, kad čia bus grikių košė su varške. O, na. Vaikai, reikia imti 300 gramų varškės. Taip. Va, 300 gramų varškės. Ir vieno kiaušinio trynį, bet tik trynį. Va, čia bus baltymų įdėti, ar ne? Na. Aš tai taip nemokėčiau. O dabar jį reikia ištrinti šitą trynį su varške. Aš ištrinsiu. O aš imsiu grietinės. Reikia paimti grietinės irgi atskirti. O, trynį. Štai šitaip. O. Ir ištrinti su grietinė. Na štai, gana žmogėdriuk. Viską išmaišėme. Dabar mums reikia imti indą troškinimui. Ir kad jis ir jį ištepti sviestu. Matot, va ištepti sviestu. Tada imam grikius. Taip. Jau gerai išmirkytus grikius ir dedame, va taip, dedame sluoksnį grikius. Tai kaip tortas čia bus. Na, panašiai, panašiai. Grikių košės tortas. Koksnis grikių. O dabar? Dabar ant tų grikių reikia sudėti varškę. Varškę. Taip. Taip, o dabar vėl grikius. Teisingai, žmogėdriuk. O, tu daraisi tikras kulinaras. Taip. O dabar vėl grikius dedam. Dabar jau galim visus sudėti. Taip. Taip. Tai bent košės, makalošės. Oi, čia košės. O dabar uždėsim grietinę, užpilsim ant viršaus. O iš kur tu žinai? Ką, aš viską žinau. Tik sakai, kad aš kulinaras, o bet aš ne bet koks žmogėdriu, aš žalias. Šaunuolis žmogėdriuk, visiškai teisingai dabar. Kaip kremas koks. O. Tai kaip gražu. Gražu. O dabar išlyginam. Va. O dabar, žmogėdriuk, galima nešti kepti. Čia ne virti? Ne, čia reikia dabar kepti šitą košę, reikia orkaitėje. O, ne virti, čia ir... Kaip? Taip, ir puodas yra specialus troškinimui. O, tai kiek minučių ją kepti? 20. O, tai labai greitai. Pirmin kepti grikių košę. Grikių košė, grikių košė, košė makalošė. Vaikai, matote, košės ne tik verdamas, bet ir kepamos. O beje, košė yra vienas iš seniausių žmonijos valgių. Jau labai labai seniai, prieš kokius 100 ir net 1000 metų, žmonės ir virdavo, ir kepdavo košės. Todėl, kad košės labai skanios ir greitai paruošiamos. O kiek visokiausių posakių vaikai yra, žinokit, apie košės. Pavyzdžiui, va toks prisirinko košės ir išsivirė košės.
košė patinka visiems. Ir dideliems, ir mažiems, visiems, visiems. Todėl, kad košė yra labai maistinga. Ir jeigu iš ryto jūs norite atsikėlę būti visą dieną energingi, linksmi, žvalus, jums reikia valgyti košę, nes košė turi labai daug energijos. Košė! Ai, vaikai, kad jūs žinotumėt, kaip jį gardžiai kvepia. Labai gardžiai kvepia. Na ką, už dubenėlių, už šaukštų. Taip. Ir pirmin prie košės. Tam davė. Ir tam davė. Tam davė. Ir žaliam liko. Negi. Dabar būsim stiprus. O košė tai labai skani buvo. Iš tikrųjų labai labai skani. Tiesiog košių košė. Vaikai, jūs irgi nepatingėkit ir įsivirkit, tai yra įsikepkit šitą košę. Taip. Ir beje, rašykite mums savo pasakas, rašykite savo receptus. Ir siųskite mums adresu pasakos@stv.lt. Mes labai labai laukiame jūsų laiškų. O dabar iki pasimatymo. Iki pasimatymo. Iki. Skrinė pasakų užsidaro. Opa!